bičiuliai, šiame vaizdo įraše kai kurie Biblijos tekstai nebus skaitomi, tačiau juos matysite ekrane. Paspauskite ženklą pauzę, kad vaizdo įrašą sustabdytumėte ir galėtumėte juos perskaityti. Kai kurios ištraukos yra labai ilgos, ar net ištisi Biblijos skyriai, todėl ekrane bus parodytos Biblijos ištraukų nuorodos. Jums savarankiškai reikės atsiversti Bibliją ir tas ištraukas perskaityti. Ateitis be iliuzijų. Jau seniai pasaulis tapo vis daugėjančių katastrofų liudininku. Sausros, potviniai, viską niokojančios audros ir žemės drebėjimai be perstojo seka vienas po kito. Tūkstančiai žmonių žūsta baisiose nelaimėse, jūrose, žemėje ir ore. Milijonai badauja. Daugelis šalių negali išmokėti savo skolų. Karai, liaudies sukilimai, maištai, gyventojų perteklius ir nesiliaujančios ekologinės katastrofos. Žiūrint į ateitį, visa tai kelia baimę. Daugelis šių įvykių yra aiškiai išpranašauti Biblijoje. Skaitykite Mato Evangeliją 24 skyrių 31 eilutę, Luko 21 skyrių nuo 25 iki 28 eilutės, Apreiškimo 6 skyrių nuo 12 iki 17 eilutės, Apreiškimo 16, 17 ir 18 skyrius. Dievas visada įspėdavo žmonės apie būsimus teismus, kurie užgriūdavo juos kaip bedevystės pasekmė. Skaitykite Izaijo 24 skyrių nuo 5 iki 20 eilutės, 46 skyrių nuo 9 iki 10 eilutės, Amoso 3 skyrių 7 eilutė, Apreiškimo 1 skyrių 1 eilutė. Praeities pamokos. Dievas pranešė Nojui apie artėjantį tvaną, Abraomui ir Lotui apie Sodomos ir Gomoros miestų sunaikinimą, o Mozei apie Egiptui skirtas bausmes. Visi šie įvykiai užrašyti dabartiniams laikams kaip pamokantis pavyzdžiai, kurie turi mums parodyti, kad Biblijos pranašiški įspėjimai nepaprastu būdu išsipildė ir išsipildys ateityje. 1 Korintiečiams 10 skyrius nuo 6 iki 12 eilutės, 2 Petro 2 skyrius nuo 5 iki 9 eilutės, Hebrajams 4 skyrius 11 eilutė ir Apreiškimo 14 skyrius. Įtikinantys atkaklus Dievo įspėjimai vaizdingai yra parodyti ir mums, paskutinėjai kartai, trijų angelų žinioje, kurią randame Biblijoje, Apreiškimo 14 skyriuje. Ši žinia tai paskutinis Dievo kvietimas, kurį jis siūlo visiems žmonėms prieš Jėzaus Kristaus kaip karaliaus ir teisėjo antrąjį atėjimą. Ši žinia skelbia rimčiausią, kokį randame visoje Biblijoje įspėjimą prieš prasidedant Dievo teismui. Trijų angelų žinia. Apreiškimo knyga 14 skyrius nuo 6 iki 11 eilutės. Pirmoji žinia. Bijokite Dievo ir atiduokite jam pagarbą, nes atėjo jo teismo valanda. Nuolankiai pašlovenkite dangaus ir žemės, jūros ir vandens šaltinių sukūrėją. Antroji žinia. Krito didžioji Babelė, kuri savo paleistuvingo įniršio vynu apgirdė visas tautas. Trečioji žinia. Kas garbina žvėrį ir jo atvaizdą ir priima ant savo kaktos ar ant rankos jo ženklą, tas turės gerti Dievo įniršio vyno, įpilto ir neatmiešto jo rūstybės taurėje ir bus kankinamas ugnimi ir siera šventųjų angelų ir avinėlio akise. Jų kentėjimų dūmai rūks per amžių amžius ir jie neturės atilsio nei dieną, nei naktį. Tie, kurie garbina žvėrį, be jo atvaizdą ir ima jo vardo ženklą. Šis raginimas kiekvienam turi gyvybiškai svarbią prasmę. Tačiau kaip mes galime išvengti to, kad negarbintume minėto žvėries ir jo atvaizdo ir nepriimtume jo vardo ženklo, jeigu mes nežinome, ką jie reiškia? Čia pažinimo stoka turi mirtinas pasekmes. Mano tauta sunaikinama, nes jai stinga pažinimo. Ozėjo 4 skyrius 6 eilutė.
palyginkite su Izaijo 29 skyriaus 13 ir 14 eilutėmis. Tačiau Dievas iš anksto apreiškė, kad jis nori dovanai suteikti pažinimą nuoširdžiai tikintiems žmonėms. Patarlių 2 skyrius nuo 1 iki 7 eilutės, Danielius 12 skyrius, 4 ir 10 eilutės, Mato 7 skyrius nuo 7 iki 8 eilutės. Kaip aš gyvas, tai viešpaties Dievo žodis. Nenoriu, kad nedorėlis mirtų, bet noriu, kad nedorėlis sugrįžtų iš savo kelio ir gyventų. Sugrįžkite, sugrįžkite iš savo nedorų kelių, kad nemirtumėte, Izraelio namai. Ezekielio 33 skyrius 11 eilutė. Palyginkite su 2 Petro 3 skyriaus 10 ir 11 eilutėmis, Malachijo 3 skyriaus 18 eilutė ir 4 skyriaus 2 eilutė. Ką reiškia žvėris su ypatingu ženklu? Prieš imantis tyrinėti, kas yra žvėris, mums reikia išsiaiškinti tikrąją ir istorinę įvykių priežastį bei raidą iki žvėriui atsirandant. Geriausia pradėti nuo pranašo Danieliaus knygos, kurioje didingai išpranašauti įvykiai nuo 6 amžiaus prieš Kristų ir iki mūsų dienų. Joje panaudotus simbolius išaiškina nežemiški ateities spėliotojai. Biblijos pranašystės – tai iš anksto parašyta istorija. Pati Biblija ir duoda mums supratimo raktą. 2 Petro 1 skyrius 20 eilutė. Danieliaus 2 skyrius nuo 27 iki 45 eilutės parodytos skirtingos statulos kūno dalis, simbolizuoja tikslią pasaulio istorijos eigą nuo Babilono karalystės iki šiandieninės Europos. Lygiai grečiai, Danieliaus 2 ir 7 skyriuose yra pavaizduotos būsimos pasaulinės valstybės su jų ypatingais žvėrių pavidalo ženklais. Šitie 4 dideli žvėrys yra 4 karaliai, kurie iškils žemėje. Ketvirtasis žvėris – tai 4 karalystė žemėje. Danieliaus 7 skyrius 17 ir 23 eilutės. Danielio 7 skyriuje 3 eilutėje skaitome. Iš jūros išniro 4 dideli žvėrys, kurie skyrėsi vienas nuo kito. Jūra arba vanduo pranašystėje reiškia žmonės, minės, tautas ir kalbas. Skaitykite apreiškimo 17 skyriaus 15 eilutę. Ir palyginkite su Izaijo 8 skyriaus 7 eilutę. Liūtas. Pirmasis buvo kaip liūtas. Danieliaus 7 skyrius 4 eilutė. Palyginkite su Danieliaus 2 skyriaus 37 ir 38 eilutėmis. Taip pavaizduota Babilono imperija, gyvavusi 608-538 metais prieš Kristų, kuri pasaulyje viešpatavo pranašo Danieliaus laikais. Dar šiandien Berlyno Pergamono muziejuje galima stebėtis sparnuotais liūtais, kaip to laikotarpio istoriniais liudytojais. Meška. Žiūriu, išniro skirtingas žvėris. Antrasis, kuris buvo kaip meška, stovinti ant paskutinių kojų su trimis šonkauliais nasruose. Jam buvo pasakyta, pakilk, suryk daug kūnų. Danieliaus 7 skyrius 5 eilutė. Šis žvėris reiškia tą patį, ką ir statulos, sidabrinė krūtinė ir rankos. Danieliaus 2 skyrius 32 ir 39 eilutės. Tai valstybė, kuri pakeitė Babilono imperiją, Medijos ir Persijos imperiją, gyvavusią 538-331 metais prieš Kristų. Ji buvo į dvi dalis padalinta, kurią pradžioje valdė medai, o vėliau persai. Abi statulos rankose ir meška, stovinti ant užpakalinių kojų, aiškiai parodė šią savybę. Viena valstybės pusė bus stipresnė už kitą. Tris iltys simbolizuoja valstybės, kurias užkariavo medų Persija. Tai Babilonas, Lydija ir Egiptas. Leopardas. Po to regėjau kitą žvėrį, lyg leopardą, kuris turėjo 4 paukščio sparnus ant nugaros
ir 4 galvas, ir jam buvo duota valdžia. Danieliaus 7 skyrius, 6 eilutė. Šis žvėris taip pat aprašytas Danieliaus 2 skyriaus, 32 ir 39 eilutėse. Tai buvo senovės Graikija, gyvavusi nuo 331 iki 168 metų prieš Kristų, kuriai vadovavo Aleksandras Makedonietis, užvaldęs Persiją. Po jo mirties jis suskilo į 4 dalis Diadochų karalystės, kurios yra pavaizduotos 4 galvomis. Tai yra Makedonija, Frygija, Sirija ir Egiptas. 4. žvėris. Paskui mačiau nakčia regėjimuose 4. žvėrį, keliantį klaiką, baisų, be galo stiprų ir geležiniais dantimis, visą rijo, daužė į šipulius, o kas buvo likę, mindžiojo kojomis. Jis buvo skirtingas nuo anksčiau pasirodžiusių žvėrių ir turėjo 10 ragų. Danieliaus 7 skyrius, 7 eilutė. Šį žvėrį vėl randame Danieliaus 2 skyriuje, 33, 40 ir 41 eilutėse. Tai buvusi po Graikijos didžioji valstybė, imperatoriškoji Roma, gyvavusi 168 metais prieš Kristų iki 476 metų po Kristaus. Šis žvėris iš esmės skiriasi nuo visų kitų pranašo Danieliaus kada nors matytų, todėl jis negalėjo išsamei jo aprašyti. 10 ragų reiškia, kad iš šios karalystės iškils 10 karalių. Danieliaus 7 skyrius, 24 eilutė. Tai istorinis faktas, kad Romos imperija 476 metais po Kristaus subyrėjo ir jos vietoje susiformavo 10 vokiečių kunigaikštysčių, kurios šiandien sudaro Europos valstybės. Be Danieliaus 7 skyriaus 7 eilutėje jos pavaizduotos dar ir Danieliaus 2 skyriuje 42, 44 eilutėse statulos pirštais. Tai buvo šios gentis – alemanai, Vokietija, frankai, prancūzija, anglosaksai, Didžioji Britanija, burgundai, Šveicarija, vestgotai, Ispanija, svebai, Portugalija, lombardai, Italija, gerulai, vandalai ir ostgotai. Mažesnis ragas. Man tais ragais besistebint, žiūriu, išdygo tarp jų kitas, mažesnis ragas. 3 ankstesni ragai buvo išrauti su šaknimis, kad jam būtų vietos. Šis ragas turėjo akių, panašių į žmogaus akis ir į žuliai kalbančią burną. Danieliaus 7 skyrius, 8 eilutė. Įvairūs tapatybės požymiai. 1. Jis iškilo tarp 10 ragų, karalysčių ir 3 iš 10 ragų buvo išrauti įsitvirtinant jo galybei. 2. Danieliaus 7 skyriuje 24 eilutėje pasakyta, mažesnis ragas turi iškilti po 10 ragų atsiradimo. Pasaulinėje istorijoje tik viena galinga organizacija atitinka šį aprašymą. Pačioje Romoje, žlugusios pasaulinės imperijos centre, 476 metais po Kristaus iškilo popiežija, vieno žmogaus valdoma katalikybė. Formuojantis jos valdžiai, buvo išrautos 3 germanų tautos – gerulai, vandalai ir ostgotai. Romos imperatorius Justiniano įsakymu, Codex Justinianus, 533 metais po Kristaus, Romos vyskupas buvo paskelbtas visų krikščioniškų bažnyčių galva. Kai paskutinė iš 3 germanų genčių, tai yra ostgotai, kurie priešinosi šiam įsakui, 538 metais po Kristaus, imperatorius Justiniano karvedžio Belizarijaus buvo nugalėta ir išvyta iš Romos, įsiviešpatavo politinė popiežiaus Roma, pranašo numatytam laikotarpiui. Vėliau tai detaliau aptarsime. 3. Danieliaus 7 skyriuje 25 eilutėje parašyta, kad jis neduos ramybės aukščiausiojo šventiesiems. Tai nurodo į didelius krikščionių persekiojimus. Ne vienas istorijos žinovas negali nepripažinti, kad šis išpranašautas įvykis išsipildė popiežijoje.
baisus viduramžių persikėjimai, deginimai ant laužų, procesai prieš eretikus, kryžiaus žygiai – vienas iš žinomų ir nuriausių istorijos skyrių. Ketvirtas. Užsimojęs pakeisti švenčių dienas ir įstatymą. Popiežiškoji sistema faktiškai pakeitė Dievo įstatymą. 10 įsakymų, iš kurių antrasis įsakymas – nedirbsi savo drožinio nei jokio paveikslo, nesilenksi jiems ir negarbinsi jų. Iš katekizmo pašalintas visiškai, o ketvirtasis įsakymas apie sabato šventumą, tai yra vienintelis įsakymas kalbantis apie laiką, pakeistas ir viešpaties poilsio diena perkelta iš 7 dienos į 1 savaitės dieną. Palyginkite su 2 Tesalonikiečiams, 2 skyriaus, 3-4 eilutėmis ir psalmių 94 skyriaus 20 eilutė. Popiežija pakeitė Dievo garbinimo dieną. Buvo įvesta klaidinga garbinimo diena. Pirminės nekintamos šabo sabatos dienos vietą palyginkite su išėjimo 20 skyriaus nuo 8 iki 11 eilutės, 31 skyriaus 13, 16 ir 17 eilutėmis, Ezekielio 20 skyriaus 12 eilutė, Izaijo 56 skyriaus 2, 3, 6 ir 7 eilutėmis, Psalmių 89 skyriaus 34 eilutė, Hebrajų 4 skyriaus nuo 1 iki 11 eilutės, Jokūbo 2 skyriaus 10 eilutė. 7 dieną, kurią šventė Kristus ir apaštalai, žiūrėkite Luko 4 skyrių 16 eilutė, Mato 24 skyrių 20 eilutė, Apaštalų darbų 13 skyrių 42 eilutė, užėmė 1 savaitės diena. Tai yra pagoniškoji saulės diena, kurios viešpas niekada neliepė švęsti. Atvirkščiai, netgi įspėjo savo tautą apie tai. Apriškimo 14 skyrius nuo 9 iki 11 eilutės, 16 skyrius 2 eilutė, 19 skyrius 20 eilutė. Palyginkite su Ezekielio 8 skyriaus nuo 16 iki 18 eilutės. 5. Žvėriui buvo duotas snukis kalbėti iš didžiai ir pikdžodžiauti. Ir jis, atvėręs nasrus, pikdžodžiavo Dievui, niekino jo vardą, jo buveinę, tuos, kurie gyvena danguje. Apreiškimo 13 skyrius, 5 ir 6 eilutės. Palyginkite su Danieliaus 7 skyriaus 8 ir 25 eilutėmis, Danieliaus 8 skyriaus 25 eilutė ir 2 Tesalonikiečiams 2 skyriaus 3 ir 4 eilutėmis. Kaip Biblija apibūdina pikžodžiavimą? Kadaise Kristų kritikavo dėl pikžodžiavimo. Tu, būdamas žmogus, dediesi Dievu, Jono 10 skyrius 33 eilutė. Apie kitokią pikžodžiavimo formą skaitome Luko 5 skyriuje 21 eilutėje. Kas per vienas šitas pikdžodžiaujantis, kas gali atleisti nuodėmes, jei ne vienas Dievas? Abi paminėtos pikdžodžiavimo formos pasitvirtina popiežijoje. Mes užimam visagalio Dievo vietą šioje žemėje. Dažnai popiežių vadina šventuoju tėvu, nors Jėzus uždraudė taip kreiptis į žmonės. Skaitykite Mato 23 skyrių 9 eilutę. Taip vadinti galima tik dangiškąjį tėvą. Skaitykite Jono 17 skyrių 11 eilutę. 6. Danieliaus 7 skyriuje 25 eilutėje, 12 skyriuje 7 eilutėje ir Apreiškimo 12 skyriuje 14 eilutėje pranašų išpranašauta popiežijos viešpatavimo trukmė. 3,5 laikotarpio. Apreiškimo 11 skyrius 2 eilutė, 13 skyrius 5 eilutė, tai yra 42 mėnesiai. O Apreiškimo 11 skyriuje, 3 eilutėje, 12 skyriuje, 6 eilutėje nurodyta 1260 dienų. Biblijos mastelis pranašiško laiko skaičiavime viena diena lygi vieniems metams. Žiūrėkite Ezechielio 4 skyrių 6 eilutė ir skaičių 14 skyrių 34 eilutė. Aiškiai parodo, kad visi šie nurodyti laikotarpiai iš esmės reiškia tą patį laiko periodą – 1260 faktiškų metų. Laikotarpis anuomet reiškia vienerius metus. Mėnulio metai turėjo 360 dienų.
Vienas mėnulio mėnuo turi 30 dienų. Palyginkite su pradžios 7 skyriaus 11-24 eilutėmis, 8 skyriaus 4 eilutę. Atsižvelgiant į tai, 3,5 laikotarpio, tai yra 3,5 metų, reikia padauginti iš 12 mėnesių ir gaunasi 42 mėnesiai. 42 mėnesiai dauginasi iš 30 dienų, 1260 dienų arba 1260 faktiškų istorijos metų. Iš tikrųjų, išpranašautas laikotarpis tiksliai išsipildė popiežijos istorijoje. O Ostgotų sunaikinimas 538 metais po Kristaus, kai paskutinio besipriešinančio popiežijos viešpatavimui rago išrovimas, visuotinai pripažinta popiežijos politinio viešpatavimo pradžia. Jeigu mes prie šios datos pridėsime 1260 metų, gausime 1798 metus po Kristaus. Tais metais per Prancūzijos revoliuciją generolas Bertie popiežių Pijų VI paėmė į nelaisvę. Popiežius Pijų VI mirė kalėjime. Tad išsipildė ir ši pranašystė. Jei kas veda į nelaisvę, pats į nelaisvę eis. Apreiškimo 13 skyrius 10 eilutė. Popiežija daugiau niekada neturėjo tokios akivaizdžios galybės ir įtakos, kaip iki šio meto. Įsigalėjo demokratinė konstitucija ir Roma paskelbta respublika. Taip buvo sutriuškinta politinė popiežijos galia. Taip, kaip tai buvo numatyta pranašystėje po 1260 metų. Apreiškimo 13 skyrius nuo 1 iki 10 eilutės trumpai apibūdina viso popiežijos viešpatavimo istoriją, kaip ji iškyla iš subyrėjusios pasaulietinės Romos imperijos, valdo 1260 metų, o galiausiai gauna mirtiną žaizdą. 7. Ir aš mačiau vieną iš jo galvų mirtinai sužeistą, tačiau jos mirštamoji žaizda užgyjo ir visa žemė stebėdamasi nusekė paskui žvėrį. Apreiškimo 13 skyrius 3 eilutė. Tampa aišku, kad ši valdžia egzistuos iki Kristaus atėjimo. Danieliaus 7 skyrius nuo 21 iki 22 eilutės. 8. Laiko atkarpoje, kai buvo padaryta mirtina žaizda ir vėl atstatyta valdžia, akiratėje pasirodo dar vienas žvėris. Ir aš regėjau dar kitą žvėrį, iškylantį iš sausumos. Jis turėjo du ragus, panašius į avinėlio, bet kalbėjo kaip slibinas. Jis naudojasi visa pirmojo žvėries galybė jo akivaizdoje ir verčia žemę bei jos gyventojus garbinti pirmąjį žvėrį, kurio mirštama žaizda užgyjo. Apreiškimo 13 skyrius 11 ir 12 eilutės. Kokia valdžia čia turima omenyje? Pirmas simbolis. Aslenka nuo sausumos. Apreiškimo 13 skyrius 11 eilutė. Simbolio reikšmė iškyla iš naujos arba mažai apgyvendintos žemės. Antras simbolis ateina žlugus žvėriui, išnirusiam iš jūros. Tai įvyko 1798 metais. Apreiškimo 13 skyrius 1, 3 ir 10 eilutės. Simbolio reikšmė tampa tauta žlungant popiežiškai valdžiai. Tai vyko 1763-1800 metais. Trečias simbolis. Turi du ragus panašius į avinėlio. Apreiškimo 13 skyrius 11 eilutė. Simbolio reikšmė. Du krikščioniški principai suteikia jam jėgos. Tai yra pilietinė ir religinė laisvė. Ketvirtas simbolis. Ant ragų nėra jokių karūnų. Apreiškimo 13 skyrius 15 eilutė. Simbolio reikšmė – tai ne monarchija, o respublika. Penktas simbolis. Kaip ir pirmasis žvėris naudoja valdžią. Apreiškimo 13 skyrius 12 eilutė. Simbolio reikšmė – tampa stipriausia pasaulio valstybė. Pasaulio istorijoje tik vienai valstybei tenka šie 5 pranašiški požymiai. Tai Jungtinės Amerikos valstijos, kurios susivienijo 1763-1800 metais. Iš apreiškimo 13 skyriaus nuo 11 iki 18 eilutės matome, kad valstijos savo įsitvirtinimą pradeda kukliai, o paskutiniaisiais laikais
perauga į galingą pasaulinę valdžią. Išpranašauta, kad Amerika, patvirtindama žvėries atvaizdą, paruoš žmonės žvėries, kurio mirtina žaizda užgyjo, garbinimui. Ši žvėries atvaizdas yra tiksli kopija to, kuo buvo popiežija 1260 metų savo viešpatavimo laikotarpiu. Pavaizduotas garbinimas verčia daryti vienareikšmę išvadą, kad kalbama apie religinę politinę valdžią. Danieliaus 3 skyriaus 5, 10, 14, 18 ir 28 eilutėse aiškinama, kad žmogiškų atvaizdų ir valdžios simbolių religinis garbinimas prilygsta stabmeldystei ir prieštarauja antrajam Dievo įsakymui. Žiūrėkite išėjimo 20 skyrių nuo 4 iki 6 eilutės. Sekmadienis yra valdžios simbolis, popiežiaus autoriteto, galinčio įgyvendinti savo įstatymus. Ženklas, kurį vėliau apžvelgsime, kaip save pristato katalikų bažnyčia. Pranašystė mums atskleidžia, kad įtvirtindama atvaizdą, Amerika verš švęsti sekmadienį, tai yra priimti žvėries ženklą. Atvaizdas – tai ne kas kita, kaip ekumeninėje bažnytinėje sąjungoje atpuolęs protestantizmas, kuris susijungs su valstybinė valdžia, kad jėga įdiegtų religinius įstatymus. Šiam įrodymui apie sekmadienio šventumą paklus visas pasaulis. Apie tai skaitykite knygos Didžioji kova, 35 skyrių, grėsmė sąžinės laisvei. Popiežijos išdidumas pasireiškia tuo, kad ji išdrįso pakeisti 10 Dievo įsakymų. Tai bus lemiamas ateities klausimas, lemiantis gyvenimą ar mirtį. Apreiškimo 13 skyrius nuo 14 iki 15 eilutės. Paklusti Dievui ar žmogiškiams nutarimams. Malachijo 3 skyrius 17 ir 18 eilutės. Apreiškimo 16 skyrius 2 eilutė. Atkreipkite dėmesį į tai, kad Amerika dabar daro didžius stebuklus, net žmonėms matant nuleisdina ugnį iš dangaus į žemę. Apreiškimo 13 skyrius 13 eilutė. Prisiminkime numestą atominę bombą 1945 metais Hirosimoje, arba karą Irake, arba klaidingą charizmatinio judėjimo, kuris užgimė Amerikoje dvasinę ugnį. Jis klaidina žemės gyventojus ženklais, kuriuos jam leista daryti žvėries akise. Apreiškimo 13 skyrius 14 eilutė. Palyginkite su Mato 24 skyriaus 24 eilutė. Jis liepia žemės gyventojams padaryti atvaizdą žvėries, kuris gavo žaizdą nuo kalavijo, tačiau išgyjo. Apreiškimo 13 skyrius 14 eilutė. Popiežija pretenduoja į tai, kad šabo tai yra sabatos pakeitimas, jos rankų darbas, ir vertina tai kaip savo valdžio ženklą religiniuose klausimuose. Palyginkite su Danieliaus 7 skyriaus 25 eilute. Sekmadienis, katalikų bažnyčios nuostata ir jo šventimas bus pateisintas tik pagal katalikiškus principus. Visame šventajame rašte, nuo pradžios iki pabaigos, nerasta ne vienos eilutės, kur būtų pateisintas kas savaitinių pamaldų perkelimas iš paskutinės savaitės dienos į pirmąją savaitės dieną. Mes švenčiame sekmadienį vietoje šabo, sabatos, nes katalikų bažnyčia 364 metais Laodikėjos visuotinėme susirinkime šabo šventumą perkelė į sekmadienį. Septintąją dieną šabą, sabatą, šventė Kristus, jo apaštalai ir pirmieji krikščionys. Šventa diena ji buvo pripažįstama tol, kol Laodikėjos visuotinas susirinkimas panaikino jos šventimą, o po to uždraudė septintosios dienos šabo šventimą, grasinant anatemą. Šabas, žymiausia įstatymo diena, tapo viešpaties diena. Ji nepakito tada, kai ir Kristus pamokslavo, nes jis sakė, kad atėjo nepanaikinti įstatymo, bet jį įvykdyti. Mato 5 skyrius 17 eilutė. Tačiau dėl bažnyčios autoriteto įtakos įsakymai buvo pakeisti.
tai šventoji katalikų bažnyčia perkelė poilsio dieną iš šabo į sekmadienį, pirmąją savaitės dieną. Kokiai bažnyčiai paklūsta visas civilizuotas pasaulis? Protestantai ypač nuolankiai išpažįsta Bibliją, bet iškilmingai švęsdami sekmadienį, jie tuo pačiu pripažįsta katalikų bažnyčios valdžią. Biblija sako, atmink ir švęsk šabo dieną, o katalikų bažnyčia sako, ne, švęsk pirmąją savaitės dieną ir visas pasaulis jai paklūsta. 9. Apreiškimo 13 skyriuje 18 eilutėje randame kitą požymį – žvėries skaičių. Čia slypi išmintis, kas išmano, te apskaičiuoja žvėries skaičių, nes tai žmogaus skaičius ir jis yra 666. Vienas iš oficialių Romos popiežiaus vardų tai Vicarius Filidei, kuris išvertus reiškia Dievo sūnaus vietininkas. Atsakyme į katalikų žurnalo Our Sunday Visitor, išleisto 1915 metais, skaitytojo klausimą patvirtinama. Ant popiežiaus tiaros išgraviruotos raidės iš tikrųjų yra Vicarius Filidei. Šis pavadinimas, kuris jau savaime yra Dievo niekinimas, nes nesiskaito su tikruoju Kristaus atstovu žemėje, šventąja dvasia. Žiūrėkite Jono 16 skyrių nuo 12 iki 15 eilutės, 14 skyrių 26 eilutė, Romiečiams 8 skyrių 26 eilutė. Yra žvėries vardas. Apreiškimo 13 skyrius 17 eilutė. Pasak Apreiškimo 13 skyriaus nuo 17 iki 18 eilutės žvėries vardo skaičius yra 666. Kadangi lotynų kalbos abecelėje kai kurios raidės turi ir skaičių reikšmės, belieka juos tik sudėti. Tai pranašystė, apibūdinanti antikristą. Palyginkite 2 Tesalonikiečiams 2 skyrių nuo 3 iki 12 eilutės, 1 Jono 4 skyrių 3 eilutė, 2 Jono 7 eilutė, Romiečiams 8 skyrių 3 eilutė. Graikiškas žodis antikristas reiškia tą, kuris sėdasi į pateptojo vietą. Anti reiškia vieta ir kryjo patepti. Kitai žodžiais tariant, šis antikristas tai tariamas Kristaus vietininkas. Būtent tai, kuo popiežius ir pretenduoja būti. Jeigu popiežius prisistatytų Naujojo Testamento kalba, aš antikristas. Po to, kai Jėzus Kristus įžengė į dangų, jis yra vienintelis tikrasis dangiškosios šventyklos vyriausiasis kunigas. Kaip einantis kunigystės tarnybą šventojoje vietoje ir tikrojoje padangtėje, kurią pastatė ne žmogus, o viešpats. Hebrajų 8 skyrius, 1 ir 2 eilutės. Čia Jėzus per savo aukos kraują kasdien siūlo mums kelią prie dangiškojo tėvo malonės sosto. Skaitykite Jono 14 skyrių, 6, 13 ir 14 eilutės. Romiečiams 8 skyrių, 34 eilutė. Prie kurio mes visada galime ateiti be žmonių tarpininkavimo, patys melsdamiesi, tikėdami ir pasitikėdami Jėzus išperkamuoju krauju. Hebrajams 4 skyrius, nuo 14 iki 16 eilutės, 7 skyrius, 25 eilutė, Mato 6 skyrius, nuo 6 iki 15 eilutės. Mokymas apie papildomą žmonių arba mirusių šventųjų tarpininkavimą, pasak Apreiškimo 13 skyriaus 6 eilutės, yra žvėries piktžodžiavimas Dievui, niekinimas jo vardo ir jo buveinės danguje. Palyginkite Danieliaus 8 skyriaus nuo 11 iki 14 eilutės ir 12 skyriaus 11 eilutė. Ten šis faktas pavaizduotas siaubingąja pabaisa arba kaip nusikaltimas prieš šventyklą. Žvėries ženklas. Tai neparodamasis skiriamasis ženklas, kuris kiekvienam žmogui bus brukamas prieš jo valią. Jei nebūtų galima apsisaugoti nuo šito, tai Dievo įspėjimas nepriimti šio ženklo neturėtų prasmės. Tie, kurie atmes jo vardo ženklą, autoriteto ir priklausomybės ženklą, aprašyti kaip tie,
kurie laikosi Dievo įsakymų ir Jėzaus tikėjimo apreiškimo 14 skyrius 12 eilutė. Tai tie, kurie gavo Dievo atspaudą. Apreiškimo 7 skyrius 3 ir 4 eilutės, 14 skyrius 1 eilutė. Nugalėjusieji žvėrį ženklą. Apreiškimo 15 skyrius 2 eilutė. Palyginkite su Danieliaus 3 skyriumi. Nes žvėrė ženklas apima ir Dievo įsakymų laužimą. Palyginkite su Jokūbo 2 skyriaus 10 eilute. O Dievo atspaudas, jo sandora, išreikšta 10 jo įsakymų. Žvėrė ženklą žmonės priims ant kaktos arba ant rankos. Žiūrėkite apreiškimo 13 skyrių 16 eilute, 14 skyrių 9 eilute. Kakta yra sąmonės, tai yra tikėjimo, įsitikinimo simbolis. Palyginkite su Hebrajų 8 skyriaus 10 eilute. Ranka simbolizuoja žmonių veiksmus, tai yra įstatymų laikymasi arba nesilaikymą. Tai parodyta ir pakartoto įstatymo 11 skyriaus 8 ir 18 eilutėse. Palyginkite su išėjimo 13 skyriaus 9 eilute ir pakartoto įstatymo 6 skyriaus 8 ir 9 eilutėmis, kur kalbama apie visų įsakymų laikymasi. Kas supranta ketvirtojo įsakymo išskirtinumą, bet atmeta jį, įsakymą, apie kurį Dievas pasakė, kad tai jo autoriteto ženklas, o priima Romos pasirinktą viršenybę ženklą, tas priima sąjungos su Roma žymę, tai yra žvėrės ženklą. Kai bus išleistas privalomas sekmadienio šventimo įstatymas, žmonės turės rinktis tarp dieviškų ir žmogiškų įsakymų. Ir tie, kurie atkakliai nesilaiko Dievo įsakymų, priims žvėrės ženklą. Tiems, kurie nuoširdžiai švenčia sekmadienį, yra skirti šie žodžiai. Ir štai Dievas nebepaiso anų neišmanimo laikų, bet dabar skelbia žmonėms, jog visiems visur reikia atsiversti. Apaštalų darbai 17 skyrius 30 eilutė. Dievo antspaudas. Žymė arba antspaudas Biblijoje turi tą pačią reikšmę. Žiūrėkite Romiečiams 4 skyrių 11 eilutė. Antspaude privalo atsispindėti 3 dalykai. Pirmas – savininko vardas, pavyzdžiui, Vytautas. Antras – savininko oficiali padėtis, pavyzdžiui, kunigaikštis. Trečias – jam pavaldi teritorija, pavyzdžiui, Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Dievo antspaudas – jo amžinos sandoro ženklas yra susijęs su jo įstatymu ir parodytas 4 įsakyme, išėjimo 20 skyrius nuo 8 iki 11 eilutės. Atmink ir švęsk šabo dieną. 6 dienas triūsi ir dirbsi visus savo darbus, bet 7 diena yra viešpaties, tavo Dievo šabas. Nedirbsi jokio darbo nei tu, nei tavo sūnus ar duktė, nei tavo vergas ar vergė, nei tavo galvijai, nei ateivis gyvenantis tavo gyvenvietėse. Juk per 6 dienas viešpats padarė dangų ir žemę, jūrą ir visa, kas juose, bet 7 dieną ilsėjosi. Todėl viešpats 7 dieną palaimino ir pašventino. Palyginkite su išėjimo 31 skyriaus 13, 17 ir 18 eilutėmis. Nepaisant, kad visi Dievo įsakymai yra vienodai svarbus, žiūrėkite Jokūbo 2 skyrių 10 eilutę, tik 4 mes randame Dievo antspaudo požymių. Pirmas – Dievo vardas – aš tavo viešpas Dievas. Antras – titulas – kūrėjas. Trečias – pavaldi teritorija – dangus ir žemė, jūra ir visa, kas juose. Apie sabatą Biblija kalba kaip apie amžiną Dievo ženklą. Stenkitės laikytis mano šabų, nes tai amžinas ženklas tarp manęs ir jūsų per visas jūsų kartas, duotas tam, kad žinotumėte, jog aš, viešpats, jus pašventinu. Išėjimo 31 skyrius 13 eilutė. Palyginkite su išėjimo 31 skyriaus 16 ir 17 eilutėmis, Ezechielio 20 skyriaus 12 ir 20 eilutė. Jėzus pasakė: Nemanykite,
jog aš atėjęs panaikinti įstatymo ar pranašų, nepanaikinti jų atėjau, bet įvykdyti. Iš tiesų, sakau jums, kol dangus ir žemė nepraeis, ne viena raidelė ir ne vienas brūkšnelis neišnyks iš įstatymo, viskas išsipildys. Mato 5 skyrius, 17 ir 18 eilutės. Kartą kažkas priėjo prie Jėzus ir jo paklausė. Mokytojau, ką gerą turiu daryti, kad įgyčiau amžinąjį gyvenimą? O Jėzus jam pasakė, jei nori įeiti į gyvenimą, laikykis įsakymų. Nežudyk, nesvetimauk, nevok, melagingai neliudyk. Mato 19 skyrius nuo 16 iki 19 eilutės. Septintoji diena, šabas, sabata yra svarbiausioji Dievo įstatymo dalis, kas savaitinė Kristaus, mūsų kūrėjo ir atpirkėjo atminimo diena. Pradžioje buvo žodis, tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Visa per jį atsirado, tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, pilno malonės ir tiesos. Jono 1 skyrius nuo 1 iki 3 eilutės bei 14 eilutė. Šabas, sabata yra analogas poilsio, kuris buvo pažadėtas Izraelio tautai, keliaujančiai į Kanaaną. Ši diena mums, keliaujantiems į dangišką į Kanaaną, yra atminimas mūsų pažadėtojo poilsio. 2 Petro 3 skyrius 13 eilutė, Hebrajų 11 skyrius 10, 39 ir 40 eilutės, Apreiškimo 21 skyrius 2 eilutė, kurį turėsime po antrojo Kristaus atėjimo. Hebrajų 3 skyrius nuo 10 iki 19 eilutės, 4 skyrius nuo 1 iki 11 eilutės. Ir palyginkite su pakartoto įstatymo 4 skyriaus 1 ir 2 eilutėmis, 1 Korintiečiams 10 skyriaus 11 ir 13 eilutėmis. Po 6000 metų klajojimo per žmonijos istorijos dykumą nuo nuopolio rojuje. Padirbėję ir kartu sudėję Biblijoje paminėtų žmonių kartu gyvenimo metus, nuo Adomo iki Kristaus gautume apytiksliai 4000 metų. Žiūrėkite pasaulio istorijos atlasą. Taigi mes aiškiai matome, jog išties priėjome prie Dievo iš anksto nustatytos pasaulio istorijos pabaigos. Iki 6 tūkstantmečio pabaigos. Apie antrąjį Kristaus atėjimą Biblija sako. Viena diena pas viešpatį yra kaip 1000 metų ir 1000 metų kaip viena diena. Antrasis Petro laiškas, 3 skyrius, 8 eilutė. Ar dabar suprantate, kad visa yra arti prie slenksčio? Mato 24 skyrius, 33 eilutė. Naujajame testamente Dievo tauta yra pavadinta dvasiniu Izraeliu, kurio širdis per tikėjimą Jėzumi Kristumi bus apipjaustyta. Palyginkite su Kolosiečiams 2 skyriaus 11 ir 12 eilutėmis, Romiečiams 2 skyriaus 28-29 eilutėmis, Galatams 3 skyriaus 6 ir 9, 28 ir 29 eilutėmis, 5 skyriaus 6 eilutė ir 6 skyriaus 15 eilutė. Romiečiams 11 skyriaus 25 eilutė, 1 Petro 2 skyriaus 9 ir 10 eilutėmis. Nauja sąjunga su Kristumi dėl jo kuriančios galios padeda kiekvienam žmogui gimti naujų kūrinių. Tai buvo iš anksto išpranašauta apie pranašą Jeremiją. Ateina dienos, tai viešpaties žodis, kai sudarysiu naują sandorą su Izraelio namais ir Judo namais, įdėksiu jiems savo įstatymą, įrašysiu jį jiems į širdį, tada aš būsiu jų dievas, o jie bus mano tauta. Jeremijo 31 skyrius nuo 31 iki 33 eilutės. Todėl Dievo tauta visada šventai laikysis jo įsakymų. Ir įnirto slibinas prieš moterį ir metėsi kautis su kitais jos palikuonimis, kurie laikosi Dievo įsakymų ir saugoja Jėzaus liudijimą. Apreiškimo 12 skyrius 17 eilutė. Moteris pranašystėje simbolizuoja bažnyčią, paleistuvė atvirkščiai puolusią bažnyčią. Palyginkite su 2 Korintiečiams 11 skyriaus 2 eilutė, Ezekielio 16 skyriumi, Apreiškimo 17 ir 18 skyriais.
Dabar jau žinome simbolių reikšmes minimas trijų angelų žinioje iš apreiškimo 14 skyriaus. Pirma, ji byloja, kad dabar aukščiausiajame dangiškajame teisme, apreiškimo 14 skyrius 6 ir 7 eilutės, vyksta tyriamasis teismas, sprendžiamas mūsų amžinasis gyvenimas. Antra, ji byloja, kad protestantizmas taip pat krito, apreiškimo 14 skyrius 8 eilutė ir pasak apreiškimo 18 skyriaus nuo 1 iki 5 eilutės pavirto demonų buveinę, visų netyrųjų dvasių pastogę. Angelas kreipiasi į visus nuoširdžius krikščionis, į savo tautą. Išeik iš Babelės, mano tauta, kad nedalyvautum jos nuodėmėse ir nepatirtum jos negandų. Apreiškimo 18 skyrius 4 eilutė. Trečia. Girdime labai rimtą ir kupiną meilės Dievo įspėjimą visam pasauliui. Visi, kurie garbina popiežyje arba jos protestantiškąjį ekumeninį atvaizdą tuo, kad priešingai sveikai nuovokai yra priversti švęsti sekmadienį, priims žvėries ženklą ir patirs amžiną pragaištį. Apreiškimo 14 skyrius nuo 9 iki 11 eilutės. Ketvirta. Apreiškimo 14 skyrius 12 eilutė parodo žmonių grupę, kuri nepriims žvėries ženklo. Jie laikosi visų Dievo įsakymų, taip pat 7 dienos šabo, sabatos įsakymo. Palyginkite su apaštalų darbais 7 skyriaus 38 eilutė ir Jėzaus tikėjimo. Ar jūs galite išstovėti teisme? Pirmasis angelas kalba apie Dievo teismą, kuris įvyks danguje prieš antrąjį Kristaus atėjimą. Palyginkite su Danielio 7 skyriaus nuo 9 iki 12 eilutės, 2 Korintiečiams 5 skyriaus 10 eilutė. Nes prieš jam pasirodant turi būti nustatyta, kas bus pažadintas iš mirties miego amžinajam gyvenimui ir kas jam atėjus bus gyvas paimtas į dangų. Žiūrėkite 1 Tesalonikiečiams 4 skyrių nuo 5 iki 17 eilutės, Jono 5 skyrių nuo 27 iki 29 eilutės, Apreiškimo 20 skyrių nuo 5 iki 6 eilutės. Be to, Biblija byloja apie 1000 metų teismą danguje po Kristaus antrojo atėjimo, kuriame visi tikintieji bus kaip teismo tarėjai, paskelbiant nuosprendį puolusiems angelams ir mirusiems netikintiesiems. Danieliaus 7 skyrius, 22 eilutė, 1 Korintiečiams 6 skyrius nuo 2 iki 3 eilutės, Apreiškimo 20 skyrius 4 eilutė, kuris bus paskelbtas ir įvykdytas po 1000 metų, kai visi netikintieji prisikels. Jono 5 skyrius 29 eilutė, Apreiškimo 20 skyrius nuo 7 iki 15 eilutės. 10 įsakymų yra nekintantis matas Dievo teisme. Mokytojo 12 skyrius nuo 13 iki 14 eilutės, Apreiškimo 11 skyrius nuo 18 iki 19 eilutės, Psalmių 89 skyrius 35 eilutė, Mato 7 skyrius 21 eilutė. Lygiai kaip ir pavyzdinės Jėzaus mintys, Filipiečių 2 skyrius 5 eilutė, Romiečių 15 skyrius 5 eilutė yra mūsų matas. Jis sakė: mano džiaugsmas vykdyti tavo valią, mano Dieve, tavo įstatymą turiu širdyje, 40 psalmė 8 eilutė. Palyginkite su Jono 6 skyriaus 38 eilutė, 4 skyriaus 34 eilutė, Hebrajų 10 skyriaus 9 eilutė, Luko 22 skyriaus 42 eilutė. Remiantis malda, Tėve mūsų, mes meldžiamės. Te esie tavo valia. Tačiau kaip mūsų nuodėmingame gyvenime faktiškai atrodo Dievo valios įgyvendinimas. Biblija sako: nuodėmė tai įstatymo laužimas. 1 Jono laiškas, 3 skyrius, 4 eilutė. Ir atpildas už nuodėmę – mirtis, Romiečiams, 6 skyrius, 23 eilutė. Ir jei mes iš pranašo lūpų sužinome: argi gali etiopas pakeisti savo odą, o leopardas savo dėmes? Tada ar, įgudę blogai elgtis, galėtumėte daryti gerą? Jeremijo 13 skyrius, 23 eilutė. Palyginkite Romiečiams 7 skyrių 24 eilutę ir ištirkime savo gyvenimą.
privalome suvokti, kad mes neturime jokios galimybės išvengti dieviškojo teismo ir amžinosios mirties. Vis dėlto Dievas ruošia išgelbėjimo kelią visiems žmonėms, iki šiol buvusiam Šėtono vergijoje. Šis dieviškosios meilės kelias vadinasi Jėzus Kristus. Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Jono 3 skyrius 16 eilutė. Golgota yra kaip atminimo kalva, nesuvokiamos aukos, kuri buvo reikalinga Dievo įstatymo laužytojams išpirkti. Todėl negalime nuodėmės vertinti kaip kažką nekalto. Romiečiams 6 skyrius nuo 15 iki 18 eilutės. Dievo siūloma malonė – nepaprastas pasiūlymas. Ji reikalauja jūsų sutikimo ir visiško pasišventimo Dievui. Jėzus sako: Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jono 14 skyrius 6 eilutė. Jėzus savo gyvenimu parodė mums kelią pas tėvą. Kelią į amžinąjį gyvenimą. Kaip per Jėzų Kristų mes galime gauti amžinąjį gyvenimą? Šiandien Jėzus atsako taip, kaip yra nuomet. Laikykis įsakymų ir sek paskui mane. Mato 19 skyrius 17 ir 21 eilutės. Palyginkite su 1 Petro 2 skyriaus nuo 21 iki 25 eilutės, apreiškimo 14 skyriaus 4 eilutė. Mums šiandien sekti juo reiškia tyrinėti jo gyvenimą šventajame rašte. Jono 5 skyrius 39 eilutė, 8 skyrius nuo 31 iki 32 eilutės ir paklusti jo žodžiui. Jono 3 skyrius 36 eilutė. Hebrajų 5 skyrius nuo 8 iki 9 eilutės, 11 skyrius 8 eilutė, Jokūbo 4 skyrius 7 eilutė. Šventoji dvasia sužadins mus imtis tų pačių veiksmų, kaip ir tada, sekminių dieną, kai žmonės suvokė savo nuodėmingumą ir sušuko. Ką mums daryti? Apaštalo Petro atsakymas nuskambėjo. Atsiverskite, apaštalų darbai, 2 skyrius 37 ir 38 eilutės. Kitu atveju jis tarė: Tad atgailaukite ir atsiverskite, kad būtų išdildytos jūsų nuodėmės. Apaštalų darbų 3 skyrius 19 eilutė. Dievo įstatymas kaip veidrodis, kuris mus parodo, kaip mes esame nuodėmių suteršti. Romiečiams 4 skyrius 15 eilutė, 3 skyrius 20 eilutė, 7 skyrius 7 eilutė, kurias Jėzus trokšta nuplauti savo krauju. Šiuo momentu ir gimsta žmogaus atsakomoji meilė Dievui. Jėzus apie nusidėjėlę sako: Jei atleidžiama daugybė jos nuodėmių, nes ji labai pamilo. Luko 7 skyrius 47 eilutė. Mes mylime, nes Dievas mus pirma pamilo, nes tai ir yra Dievo meilė, atsakomoji, vykdyti jo įsakymus. O jo įsakymai nėra sunkus. Pirmas Jono laiškas, 4 skyrius 19 eilutė, 5 skyrius 3 eilutė. Jeigu mes mylime Kristų, tai Dievas duoda mums jėgų nugalėti nuodėmę. Jei mane mylite, jūs laikysitės mano įsakymų ir jis duos jums kitą globėją, tiesos dvasę. Jono 14 skyrius 15 ir 17 eilutės. Meilė ir šventosios dvasios suteikta gale padarys mus gebančius nugalėti nuodėmę, kaip ir nugalėjo Jėzus. Jono 15 skyrius 10 eilutė, 1 Jono 5 skyrius nuo 4 iki 5 eilutės, apreiškimo 3 skyrius 21 eilutė. Dievo sūnaus Jėzaus žmogiško įsikūnijimo dėka, Filipiečių 2 skyrius nuo 5 iki 8 eilutės, Jono 16 skyrius 28 eilutė, mes galime būti tikri, kad Dievas žino, kokią jėgą jis turėtų mums padovanoti, kad sektume juo pagal jo valią ir mūsų silpnu nuodėmingu kūnu pasipriešintume gundimams. Kadangi vaikų kraujas ir kūnas bendri, tai ir jis lygiomis juos prisijėmė, įdant mirtimi sunaikintų tą, kuris turėjo mirties valdžią, tai yra velnę, ir išvaduotų tuos, kurie bijodami mirties
visam gyvenimui buvo patekę į vergiją, juk iš tiesų jam rūpėjo ne angelai, o Abraomo palikuonys. Todėl jis turėjo visu kuo tapti panašus į brolius, kad būtų gailestingas ir ištikimas Dievui vyriausiasis kunigas ir galėtų permaldauti už tautos nuodėmes. Pats iškentęs gundimus, jis gali padėti tiems, kurie yra gundomi. Hebrajų 2 skyrius nuo 14 iki 18 eilutės. Mes tik tada gausime tokią jėgą, kuri įveikia nuodėmę, kai patikėsime. Jono 6 skyrius nuo 28 iki 29 eilutės. Pavyzdiniu Jėzaus teisumu, kuris buvo nenuodėmingas, įsikūnijęs į nuodėmingą kūną, palyginkite su romiečiams 8 skyriaus 3 eilutė, hebrajams 4 skyriaus 15 eilutė ir tikėjimu kiekvienas asmeniškai priimsime jo pasiaukojančią mirtį vietoje mūsų. Jono 3 skyrius 16 eilutė, 1 skyrius 29 eilutė. Jėzus mirė ne už savo asmeninės nuodėmės, nes parašyta. Susitaikinkite su Dievu, tą, kuris nepažino nuodėmės, jis dėl mūsų pavertė nuodėmę. Antras laiškas korintiečiams, 5 skyrius, 21 eilutė. Palyginkite su 1 Jono 3 skyriaus 5 eilutė, Jono 8 skyriaus 46 eilutė. Ir tai reiškia, kad mes turime atgailauti dėl mūsų neteisumo, suvokti jį, nusigręžti nuo nuodėmės, nuo Dievo įstatymo laužimo ir paklusniai sekti juo. Patarlių 28 skyrius 13 eilutė, 1 Jono 1 skyrius nuo 6 iki 10 eilutės, 2 skyrius 4 eilutė, 3 skyrius nuo 3 iki 10 eilutės, 1 Petro 2 skyrius 21 eilutė, Mato 10 skyrius nuo 34 iki 39 eilutės. Tikėjimas ir atgaila – tai Dievo dovana nuo širdžiai ieškančiam. Jos Dievas šventosios dvasios pagalba pažadina mumise, jei tik mes suteikiam jam galimybę. Tikėjimas ateina per skelbimą ir Dievo žodžio tyrinėjimą. Romiečiams 10 skyrius 17 eilutė. Jėzus pasakė. Jūs tyrinėjate raštus, nes manote juose rasę amžinąjį gyvenimą. Tie raštai ir liudija apie mane. Jono 5 skyrius 39 eilutė. Palyginkite su Luko 24 skyriaus nuo 25 iki 27 eilutės, Jono 2 skyriaus 22 eilutė, Romiečiams 16 skyriaus 26 eilutė, Apaštalų darbų 17 skyriaus nuo 11 iki 12 eilutės. Nuostabiu būdu, išsipildžiusių Dievo pranašyšių tyrinėjimas, prieš daugelį amžių numatyta pasaulinė istorija ir jo sūnaus apsireiškimas, mus įtikina Dievo išgelbėjimo plano per Jėzų Kristų patikimumu ir sukuria tvirtą tikėjimo pamatą būsimų įvykių atžvilgių. 2 Petro 1 skyrius nuo 19 iki 21 eilutės. Nuoširdžiai tyrinėjant Dievo žodį, mums pažadėtas nematomas dieviškasis mokytojas. O globėjas šventoji dvasia, kurį mano vardu tėvas atsiūs. Jis išmokys jūs visko ir viską primins, ką esu jums pasakęs. Ji ves jūs į tiesos pilnatvę. Tavo žodis yra tiesa. Jono 14 skyrius 26 eilutė, 16 skyrius 13 eilutė, 17 skyrius 17 eilutė. Kas paniekina Dievo malonę, sąmoningai nesiklauso tiesos žodžių, neskaito jų ir netyrinėja. Tas iš Dievo negaus jokios gelbstinčios tikėjimo jėgos ir galiausiai taps vienu iš tų, kurie yra amžiams prarasti. Jeremijo 6 skyrius nuo 17 iki 19 eilutės, 9 skyrius nuo 12 iki 15 eilutės, Ozėjo 4 skyrius 6 eilutė. Jei kuriam iš jūsų trūksta išminties, te prašo Dievą, kuris visiems dosniai duoda ir nepriekaištauja, ir jam bus suteikta. Jokūbo 1 skyrius 5 eilutė. Jėzus mums sako, prašykite ir jums bus duota, jei tad jūs, būdami nelabi, mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų dangiškasis tėvas duos gerą tiems, kurie jį prašo. Mato 7 skyrius 7 ir 11 eilutės. Todėl tik prašykite, kaip tai darė Dovydas. Sukurk man tyrą širdį, Dieve,
ir atnaujink manyje ištikimą dvasę. 51 psalmė, 12 eilutė. Palyginkite su psalmiu 139 skyriaus 23 ir 24 eilutėmis. Kas nuoširdžiai tiki ir meldžiasi, tas asmeniškai patirs. Aš visa galiu tame, kuris mane stiprina. Filipiečiams 4 skyrius 13 eilutė. Tik nuoširdžiai sekant Kristų ir juo pasikliaujant, kaip mūsų gyvų išgelbėtojų, mes galime išsiugdyti savyje charakterį, panašų į jo, ir tokiu būdu būti pasiruošusiems mūsų viešpaties antrajam atėjimui. Štai sandora, kurią aš su jais sudarysiu, praslinkus anoms dienoms, sako viešpats. Aš duosiu savo įstatymus jų širdims ir juos įrašysiu jų mintyse. Hebrajams 10 skyrius 16 eilutė. Palyginkite su Jeremijo 31 skyriaus 33 eilutė. Ar atmenate, kad Edeno sode žmonių paklusnumas buvo išbandytas vieno medžio vaisiumi? Gero ir pikto pažinimo medis, pradžios antras skyrius, nuo 16 iki 17 eilutės. Mūsų laikais, šiomis paskutinėmis dienomis, paklusnumas vėl bus išbandytas vienu ypatingu įsakymu. Jokūbo antras skyrius, 10 eilutė. Žaltys gundytojas tada kalbėjo. Ar tikrai Dievas sakė, pradžios 3 skyrius, 1 eilutė? Prie kokių katastrofiškų pasekmių privedė žmogų šis nepaklusnumas? Skaitykite pradžios 3 skyrių. Dievo priešas ir šiandien sėja į žmonių širdis abejonę Dievo įsakymo vienareikšmiškumu. Ar tikrai Dievui taip jau svarbi ši 7 diena? Jeigu jau nustatyta, kad sekmadienis yra ne kas kita, o žmogiškas nurodymas, tai negalima praleisti Jėzaus žodžių. Gerai apie jūs, veidmainius, pranašavo Izaijas. Veltui jie mane garbina, mokydami žmonių išgalvotų priesakų. Apleidę Dievo įsakymą, jūs įsikibę laikotės žmonių papročių. Marko 7 skyrius, 6 ir 9 eilutės. Taip pat per pranašą Ezechielį Dievas įspėja savo tautą. Nesekite savo tėvų įstatais, nesilaikykite jų įsakų, tradicijų ir nesusiterškite jų stabais. Aš esu viešpats, jūsų dievas. Sekite mano įstatais, uoliai laikykitės mano įsakų ir švęskite mano šabus, įdant jie būtų ženklas man ir jums, kad žinotumėte, jog aš esu viešpats, jūsų dievas. Ezekielio 20 skyrius 18 ir 20 eilutės. Žiūrėkite į Jeremijo 9 skyrių nuo 12 iki 14 eilutės. Žmogiški įsakymai ir tradicijos neišlaisvina mūsų nuo krikščioniškų principų. Dievo reikia klausyti labiau negu žmonių. Apaštalų darbai 5 skyrius 29 eilutė. Taip paskaitykite apaštalų darbų 4 skyrių 19 eilutė. Ką jūs išsirinksite? Viešpatė šabą, jo šventas sabatos dieną ar popiežišką sekmadienį? Jeremijo 10 skyrius, 2 eilutė, 1 karaliaus 18 skyrius, 21 eilutė, 1 Samuelio 15 skyrius, nuo 22 iki 23 eilutės. Šventoji dvasia mums sako, jei šiandien išgirsite jo balsą, neužkietinkite savo širdžių, nes kas įžengia į atilsio šalį, ilsisi po savo darbų, panašiai kaip Dievas ilsėjosi po savųjų. Tad stenkimės įžengti į aną, sabatos atilsį, kad niekas nebenupultų, sekdamas neklusniųjų pavyzdžių. Hebrajams 4 skyrius 7, 10 ir 11 eilutės. Bus išgelbėti tik tie, apie kuriuos Biblijoje pasakyta. Čia pasirodo ištvermė šventųjų, kurie laikosi Dievo įsakymų ir Jėzaus tikėjimo. Apreiškimo 14 skyrius 12 eilutė. Baisios bausmės ir teismai greitai kristantų žmonių, kurie priims žvėrė ženklą, vardą ir jo vardo atvaizdą. Tai yra paklus antidieviškam religiniam politiniam autoritetui. Ir tuo pasipriešins vienareikšmiškai viešpatės valiai ir jo įspėjimui. Apreiškimo 13 skyrius nuo 16 iki 18 eilutės, 14 skyrius nuo 9 iki 11 eilutės, 16 skyrius 2 eilutė, 18 skyrius
19 skyrius nuo 19 iki 21 eilutės. Ši žinia apie teismą gali gąsdinti, bet ji yra mylinčio Dievo išganinga žinia, kuris nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. 2 Petro laiškas, 3 skyrius, 9 eilutė. Kiekvienas nuoširdus tikintysis įsitikins. Pagarbi viešpaties baimė pažinimo pradžia. Patarlių 1 skyrius, 7 eilutė. Palyginkite su Luko 12 skyriaus, 4-5 eilutėmis, Išėjimo 20 skyriaus, 20 eilutė. Baimė gimdo tik nuodėmė. Skaitykite pradžios 3 skyrių nuo 10 iki 11 eilutės. Tačiau, kai mes priimsime ir suvoksime Dievo meilės Jėzuje Kristuje dovanojama nuodėmių atleidimą, patirsime. Nebėra meilėje baimės, bet tobula meilė išveja baimę. Taigi, kas bijo, tas dar netobulai myli. Mes mylime, nes Dievas mus pirmas pamilo. 1 Jono laiškas, 4 skyrius, 18-19 eilutės. Suglumimo jausmas pavirs į išgelbėjimo suvokimą. O baimė prieš Dievą, nuolankia meilė, padėtis be išeities, tikslo siekimu, o baimė džiaugsmingų Dievo pažadų laukimu. Ta dieviškoji malonė, galimybė atgailauti ir atsiversti truks neilgai. Išnaudokite šį laiką rimtam savęs ištyrimui ir atgailai, nes malonės laiko lieka vis mažiau. Antrasis Kristaus atėjimas artėja. Laiko ženklai mums liudija. Tai pats paskutinis pasaulio istorijos laikas. O viešpaties diena ateis kaip vagis, tuomet dangaus praeis su smarkiu ūžesiu, stichijos nuo karščio suirs ir žemė su savo veikalais sudegs. Stenkitės, kad jo akivaizdoje būtumėte rasti nesutepti, nepeiktini ir taikingi. 2 Petro laiškas, 3 skyrius, 10 ir 14 eilutės. Palyginkite su Izaijo 55 skyriaus nuo 6 iki 9 eilutės, Malachijo 3 skyriaus nuo 17 iki 18 eilutės, 4 skyriaus nuo 1 iki 2 eilutės. Visa tai išklausius, paskutinis žodis būtų toks. Bijok Dievo ir laikykis jo įsakymų, nes tai saisto visą žmoniją. Juk Dievas kiekvieną pašauks atsakyti už darbą, net slaptą, ir gerą, ir blogą. Mokytojo knygos 12 skyrius 13 ir 14 eilutės.